penktadienio lapkričio 11 dienos laidoje. Valstybės ir savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos aptarė biudžeto vykdymo audito strategijas ir bendradarbiavimo galimybės. Daugiakultūrėme centre pristatyta Vojceko Prašmovskio fotografijų paroda Milošas Saviškis. Arimantas Pocevičius antrą kartą tapo pasaulio sambo imtynių čempionu. Jau antri metai valstybės ir savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos aptarė bendradarbiavimo galimybės ir veiklos sritis įgyvendinant naują biudžeto vykdymo audito strategiją. Valstybės kontrolės trečiojo audito departamento direktorė Regina Rudokienė minėjo, kad norint kuo tiksliau kontroliuoti savivaldybių bei valstybės finansinį atsiskaitomumą, tenka pasidalinti sritis, kurioms bus skiriamas didesnis dėmesys. Iš tikrųjų, tai šiandien mes norime miesto valdžiai pristatyti valstybinio audito, kurį atlieka valstybės kontrolė strategiją ir taip pat mūsų kolegos, savivaldybės kontrolės ir audito tarnyba, pristatys savo atliekamo audito strategijas. Šitos strategijos yra tarpusavy suderintos. Tikslas suderinimo yra tas, kad mes nedubliuotume vieni kitų darbo, kad apimtume visą miesto savivaldybės biudžetą, todėl kad anksčiau turime tokią patirtį ir žinome, kad iš tikrųjų auditas kartais vykdavo gana chaotiškai. Tiesiog būdavo atsirenkamos kelios įstaigos, kuriuose atliekamos audito procedūros, o vėliau buvo pasisakoma už visą miesto biudžetą, remiantis vat, būtent tokio audito kelių, sakykime, įstaigų audito procedūrom. Dabar to nebus. Dabar mes apimame visą savivaldybės biudžetą. Kadangi valstybės kontrolė apima valstybės skiriamus pinigėlius, valstybės dotacijas, o savivaldybės kontrolieriai, aišku, audituoja pačios savivaldybės biudžetą. Kėdainių rajono kontrolės ir audito tarnybos savivaldybės kontrolierė Zita Valiauskinė sakė, kad visų įstaigų dokumentus 100% patikrinti neįmanoma. Todėl pasirenkamos rizikingiausios sritis bei įstaigos, kuriuose atliekami išsamūs auditai. Jau antri metai mūsų kontrolės audito tarnyba dalyvauja tokio kaip bendradarbiavimo susitarime. Jau antri metai pasirašome susitarimus su valstybės kontrolė. Pačiais pirmaisiais metais, tai yra praeitais metais, mes buvom pilotinės trys tokios audito tarnybos. Tai yra Panevėžys, Palanga ir Kėdainiai. O šiais metais jau įtraukė daugiau, tai yra 19 savivaldybių kontrolės audito tarnybų, kurios pasirašė bendradarbiavimo sutartį su valstybės kontrole. Dėl ko dabar viskas šitas vyksta? Vyksta tame, kad reikia plačiau, geriau išnagrinėti visus ir pasiruošti dėl nacionalinio biudžeto pasisakymo, nes jau už 12 metus tiek valstybės kontrolė, tiek ir mes už savo biudžetą turėsim pateikti visas konsoliduotas ataskaitas ir jau pasisakyti pilnumoje už jų teisingumą ir tikslumą. Šiais metais jau mes pilnai pasisakėm už 10 metų biudžetą, padarėme auditą, įvertinome ir teikėme išvadą tarybai. Įvertinome valstybinį ir mūsų savivaldybės nuosavybės teisę valdomą turtą, teikėme išvadą. Atlikome didelį labai auditą UAB Ketbusas, tai yra nuostolingų maršrutų, kaip tos lėšos panaudojimus, tai yra programa, kurią vykdo mūsų administracija, bet tai virš 2 milijonų turime pasižiūrėti. Ir kilo tokia idėja, nes daug kas labai visi vertinome, kaip čia tie su maršrutai, kokie tie maršrutai, kodėl tokių yra ir kaip tos lėšos įsisavinamos. Mes tą ataskaitą padarėme ir teikėme merui, administracijos direktoriui. Ir visa prieiga yra internetiniame puslapyje prie mūsų visų ataskaitų ir visa bendruomenė Kėdainių gali pasiskaityti visas mūsų ataskaitas. Daugiakultūrėme centre pristatyta spalvinga, kūrybinga ir laisva asmenybė įprasminanti Vojcecho Pražmoskio fotografijų paroda Milošas Saviškis. Po 70 metų sunku įsivaizduoti poeto žingsnius ir mintis sekant jo vaikystės, jaunystės bei jau brandžios kūrybinės asmenybės pėdomis. Tačiau fotografijų autorius nukeliavo daugiau kaip 700 km Lietuvoje ir Suvalkų krašte. Ir iš 3000 nuotraukų atrinko pačias bendriausias, liudijančias kultūrų tarpusavio persismelkimą ir kūrybos nepavaldumą laikui. Ta idėja Milošą, Maėgo Milošą,
Paroda gimė, autorius sumanė prieš 1,5 metų, dar prieš oficialų paskelbimą Česlovo metais 2011 metais. Jis norėjo parodyti Milošo universalų, ne lenkų Milošo, ne lietuvių Milošo, ne amerikiečių Milošo, o tokį universalų. Ir pagrindė kaip didį poetą. Milošas tai pagrindė poezija, jo mintis, jo puikios ir įdomios idėjos. Milošas taipogi tai kūrėjas, menininkas ir ne tik kaip poetas, bet būtent pagrindė asmenybė, menininkas, kūrėjas ir autoriui svarbu, kaip Milošas būtent tas kelias įėjimo prie to menininko, prie artisto didėjo. Taip pat svarbu jauniems kūrėjams. Autorius dėsto Lodzės kino ir fotografijos mokykloje ir tai svarbu rodyti tą kelią jauniems žmonėms, kaip tapti didžių menininkų, didžių kūrėjų. Per tą būtent tokį neaštrumą, neriškumą autorius mano, kad pavyko sujungti praeitį su dabartim, nes jo galvoje gimė, kad iš pradžių jis bandė daryti tokias normalias nuotraukas ir ryškias, bet po to pamatė, kad jos neatspindi to ryšiaus su tomis vietovėmis, kur prieš 70 ar 80 metų lankėsi Milošas, o po to pabandžius būtent taip neryškiai vaizduoti, tai gimė būtent toks tikresnis, magiškesnis pasaulis ir įdomesni vaizdai. Udało się połączyć przeszłość z teraźniejszością. Parodos organizatorė, Lenkijos instituto Vilniuje direktorė Małgorzata Kasner džiaugiasi kėdainiečių dėmesiu Česlovo Milošo asmenybei. Aš šiandien važiuodama per miestą pastebėjau, kad irgi yra nauja gatvė prie upės, tai yra Česlovo Milošo gatvė. Ir aš manau, kad tas pristatymas Česlovo Milošo gimtinių vietų arba vietų susijusių su Česlovo Milošu yra labai svarbus būtent čia, Kėdainių krašte. Ir kėdainiečiams tai bus gal kitoks požiūris į tas vietas. Nežinau, ar jūs atsimenat, bet pavasarį, kada mes lankėmės Kėdainiuose, atvežėm parodą, tokią informaciją skirtą Česlovui Milošui ir jo kūrybai. Šiandien Vojciech Pražmovski, labai žymus Lenkijos ir Lenkijoje fotomenininkas, pažiūrėjo į Milošą, į Milošo erdvės kitaip. Tai nėra faktografinė paroda, nors čia aišku yra faktų, yra vietų, kurios autoriui, dėl kurių kyla asociacijų su Česlovu Milošu, tai yra vietos kažkaip susijusius su Milošais, su Milošu, bet jos yra taip, kaip neryškios, ne tokios aiškios. Tai irgi yra kažkoks toks iššūkis pastebėti, kad Milošas nėra toks aiškus, kad mes ir gal per tuos metus norėtumėm pasakyti, pristatyti toks vienareikšmis, tik kad mes galim įvairių šešėlių irgi rasti, įvairių klausimų dar savo užduoti ir pažiūrėti iš kito požiūrio taško. Šių metų pasaulio sambo imtynių meistrų čempionatas, vykęs Graikijos Chalkidiki regione, Kalikratijos mieste buvo itin sėkmingas Lietuvos rinktinės sudėtyje buvusiam Kėdainių sporto mokyklos dzido imtynių treneriui Arimantui Pocevičiui, kuris antrą kartą tapo absoliučiu savo grupės lyderiu ir parsivežė antrąjį pasaulio čempionato aukso medalį. Arimantas Pocevičius pasakojo, kad Graikijoje buvo susirinkę beveik 200 sportininkų iš 19 pasaulio šalių. Lietuvoje važiavome 6 žmonės, kurie dalyvavome atskiros svorio kategorijos, atskiros amžiaus grupės. Pas mane, mano svorio kategorija buvo svorio kategorija iki 74 kg, svorio amžiaus grupė 60-64 metai, dalyvavo 9 dalyviai. Turėjau, man labai pavyko su burtais, nes mano pogrupė buvo tik kazachai, kazachas, tadžikas, marokas. Kitai pusė buvo rusai ir ukrainiečiai. Jie skaitos pasaulyje kiečiausi sambistai, tačiau man pavyko. Pirmoji kova nugalėjau kazachijos atstovą, antroji kova buvo sunkiausia, ten
kovo pralaiminėjau ir tik paskutinės sekundės laimėjau prieš Maroko atstovį, išėjau finale, o finale nugaliau Rusijos atstovas. Visiems lietuviams sekėsi gerai, reiškia, vienas liko be medalio, o taip dar vienas veikinukas jaunesnė amžiaus grupėje 35-39 metai, man svorio kategorijoje iškovojo irgi aukso medalio. Kiti laimėjo bronzas ir sinabro. Arimantas Pocevičius neslėpė, jo konkurencija pasaulio čempionatuose gana didelė, tačiau aktyviai ruošiantis kovoms įmanoma susirinkti nemažą kraitį apdovanojimų. Kėdainietis sporto meistras iš Europos bei pasaulio dziudo ir sambo čempionatų jau parsivežė net 17 medalių. Kadangi aš jau dalyvauju 11 pasaulio čempionate ir vis laik man nuskyla ir negrįžtant be medalių, esu išdirbęs savo tą pasirengimo ciklą ir... Ir ruošis reikalinga, ten nesiruošus nėra ką gaudyti. Nes imtinės toks sporto šaka, kada reikalinga, treniruotis ant kilimo. Reiškia, jeigu trūksta jėgos, dirbi papildomai su štanga, jeigu trūksta ištvermės, bėgi krosus. Specifinis sporto šaka ir reikalingas pastovai treniruotis. Kadangi, gal kodėl man sako, kodėl man taip sekas, pas man buvo ilgas įdirbis, aš vėlai pradėjau sportuoti. Vėlai palyginus, 20 metų aš ten tapau Lietuvos jaunimu ir paskui 15 metų sportavau, 15, čia dar skaitos ilgai. Ir tas gavos įsikrovimas man, paskui pertrauko buvo, paskui vėl kai grįžau, tai gal nenualinau ilgai savęs ir vėl tu man dabar sekas. Tikriausiai pasaulio pirminybės dalyvauju, tikriausiai pukui 2 metų, nes kadangi jau man susirenka svaržovė, kurie yra jaunesni ten 3-4 metais, nu, palauksi 2 metus, perėsi naują jau kitą amžiaus grupę ir ten irgi tikriausiai kovosim dėl medalių. Lapkričio 12-osios Kėdainių mugės anonsas. Kėdainių bendruomenės socialinio centro paslaugų padalinio vadovė Regina Chmieliauskienė net nemano slėpti, kad didžioji dalis jos globojamų šeimų vienišus motinos su vaikais. Vyrai tuose namuose gana reti svečiai, o ir tie, kurie atsiranda, dažnai keičiasi. Šietoje Amatų gatvės sodyboje visą naktį kažką šventusi kompanija ryte patyrė šiurpę atomazgą. Kieme buvo aptikti 62 metų su gerovės palaikai. Teismo ekspertas konstatavo, kad moteris nužudyta. Kėdainietis Giedrius Kalčinskas baldų gamybos ėmėsi prieš 6 metus. Dabar jo individuali įmonė dera gerai žinoma ne tik mūsų rajone, bet ir kituose šalies regionuose. Šios ir daug kitų temų, kaip visada margame rytojaus laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, ką apie kai kuriuos dabartinės rajono tarybos daugumos sprendimus mano kelias kadencijas savivaldybei vadovavęs Viktoras Muntianas. Kodėl Janinos Monkutės Marks galerijoje vieną pavakarę buvo sveikinamasi labas rytas. Kuo saviškius vaišina iš sėkmingos medžioklės grįžusi mūsų kraštietė Vilija Šitlauskienė. Be to rasite visos ateinančios savaitės apie jų kėdainietiškų ir svarbiausiųjų šalies televizijų programas. Skaitykite Kėdainių mugę glaustai, aiškiai ir konkrečiai susipažinsite su savo krašto gyvenimu iš visų pusių. Lapkričio 12 dienos šeštadienio laikraščio rinkos aikštė anonsas. Laidotuvių dieną suimti tariamieji moters nužudimų Šietoje, rašoma pirmame laikraščio puslapyje. Ketvirtadienį Šietos miestelyje palaidota Pašėtės kaimo gyventoja, kuri prieš kelias dienas buvo rasta negyva vieno miestelio sodybos kieme. Policija suėmė 2 šetiškius įtariamus moters nužudimų per išgertuves. Kita žinia, kėdainiečius jau pasiekė pirmosios sąskaitos už šildymą. Šilumos tiekėjai, lygindami praėjusių ir šių metų spalio mėnesio sąskaitas, tvirtina, kad šiais metais jos vidutiniškai 27% mažesnės. Šeštadienio numeryje taip pat rašoma apie Gudžiūnų Bauliaus Rabikausko pagrindinės mokyklos siekį išlaikyti savo statusą. Kita naujiena – daugybės rūšių eterinių bei kosmetinių aliejų jau galima įsigyti ir Kėdainiuose, prie geležinkelio stoties esančioje parduotuvėje Prieskonių pasaulis. Be finansavimo nebus gero futbolo, taip sako futbolo klubo Lifosa komandos treneris Donatas Jodenis, vertindamas komandos pasirodymą Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyre. Permainos bręsta ir krepšinio komandoje Kėdainiai Triobet, kuri nedžiugina savo gerbėjų pergalėmis. Plačiau apie tai skaitykite šeštadienio rinkos aikštės puslapiuose. Laikraščio priedė šeštadienio popietė supažindiname su dar viena jūsų mėly skaitytojai pasiūlyta krašto šviesole. Jūs vainiečių folkloro ansamblio Auštaras vadove muzikė Aušra Gedrienė.
Na, o rubrikoje Intriga pristatome naująjį politikos aktualijų padiktuotą blyninės nublin meniu. Beje, kartu su šeštadienio rinkos aikšte gausite televizijos programą kitai savaitei. Lapkričio 18 dieną, 17 valandą, teatro Laimingi žmonės spektaklis kitais metais tuo pačiu metu. Bilieto kaina 20 ir 30 litų. Lapkričio 19 dieną, 15 valandą, Livetos ir Petro Kazlauskų koncertas. Bilieto kaina 10 litų, koncerto dieną 15 litų. Kviečiame dalyvauti. Renginiai Kėdainių daugiakultūrėme centre. Lapkričio 15 dieną, 17 valandų 30 minučių, vyks Lietuvos nacionalinio dramos teatro spektaklis Kalbos gale. Česlovo Milošo kūrybos motyvais. Spektaklis nemokamas, kviečiame dalyvauti. Lapkričio 18 dieną, 17 valandą, dainų autorius, kūrėjas ir atlikėjas Pagulbis Kazimieras Jakutis ir grupė kviečia į koncertą Aukštaitijos dangui. Bilieto kaina 10 litų.